Visai neseniai Lietuvoje vyriausybės reformos. Pirmas epizodas. Algų mažinimas. Sunkmetis. Mažinimas. Algos mažėjo valstybės tarnautojams, medikams, mokytojams. Tai sukėlė visuotinę tokių valdžios sprendimų pasipiktinusių žmonių, mitingų ir protestų bangą. Per krizę diržus veržėsi ir politikai. Premjero alga sumažėjo 36%, tačiau kaip ir kiek visuotinis algų karpimas atsiliepė eiliniams gyventojams. Mokytojai protestais reikalavo nemažinti algų ir nevykdyti švietimo sistemos genocido. Valdantieji remdamiesi solidarumo principu darbo užmokesčio fondą sumažino 8%, tačiau premjeras ne kartą žiniasklaidoje teigė, kad pedagogų ir medikų algos per krizę beveik nesumažėjo, nes bent jau mokytojams atlyginimai buvo didinti 2008-aisiais. Dažnai girdžiu, kalbant, kad mokytojai uždirba ten 3000, 4000, tai yra visiška netiesa. Tas atlyginimas, jeigu jisai sviruoja apie plius minus 2000, tai čia jau yra labai neblogas atlyginimas prie gero krūvio. Labiausiai per krizę sumažėjo atlyginimas tų mokytojų, kurie dirba ne visu etatu. Pačių pedagogų nuomonę sutaupyti buvo galima ir neliečiant algų. Jeigu kalbėt apie švietimo pačią sistemą, tai mano asmeninė nuomonė, iš tikrųjų, aš manau, ne vienas milijonas laisvas guli įvairiausiose kvalifikacijos tobulinimuose institucijose, kur, na, iš esmės, pusių atviras, tai pinigai yra plaunami, sakykime taip, tai yra milijonai leidžiami dėl kažkokių tai papiriukų, kurie labai dažnai iš tikrųjų yra niekam nei naudingi, nei reikalingi. Tai yra tų būdų, kur sutaupyti galima iš tikrųjų rasti, bet ne atlyginimuose, o pačioje tai biurokratiniai sistemai turbūt. Plakatais po vyriausybės ir Seimo langais mojavo ir sveikatos apsaugos sistemos darbuotojai. Kiekviena sveikatos priežiūros paslauga vertinama balais, o prieš porą metų vienas balas buvo prilygintas vienam litui. Ir buvo labai gerai skaičiuoti, nes tai iš tikrųjų paslauga jau buvo įvertinta tiek, kad galima buvo suteikti kokybiškas gana sveikatos priežiūros paslaugas. Aš 2009 metais, prasidėjus iš tikrųjų tam ekonominiam sunkmečiui, buvo sumažintas bendras privalomojo sveikatos draudimo biudžetas ir sumažėjimo sąskaitą reikėjo peržiūrėti visas paslaugas, tai yra buvo sumažinta balo vertė. Šiemet medicinos paslaugų balo vertė buvo sumažinta iki 81 cento. Pacientai turbūt irgi šitą pajuto, nes kaip būtų kiekvienam žmogui turbūt, kai pajamos jo sumažėja, krinta emocinė ta būsena, įtampa didesnė gaunasi. Darbo biržoje atsirado sveikatos priežiūros specialistai, ne šimtas ir ne du jau, kurie buvo sumažinti, buvo optimizuotos paslaugos daugelį rajonų ir atlaisvinta daug etatų. O darbo krūvė teko dirbti mūsų kitiems sveikatos priežiūros specialistams. Ir jie, gaudami dar mažesnį atlyginimą, turėjo dirbti žymiai intensyviau negu kad prieš 2 metus. Vilties medikams teikia tai, kad nuo spalio visų paslaugų balo vertė pakilo iki 89 centų. Kada jį grįš į iki krizinį lygį, kol kas neaišku. 2009-aisiais lyginant su 2008-aisiais sumažinti ugniagesių, muitininkų ir vadovybės apsaugos departamento statutinių darbuotojų vidutiniai atlyginimai. Sumenko ir vidutinė vidaus reikalų ministerijos statutinių darbuotojų alga. Sumažėjęs mano realus darbo užmokestis gaunamas už atliktą darbą į rankas, atskaičius mokesčius, tai 5-600 litų. Jeigu įvertinus, sakykim, tai, kad aš per ataskaitinį mėnesį turėjau pakankamai daugiau, ženkliai daugiau budėjimų arba papildomo darbo, tai yra ne tiek, kiek man priklauso dirbti nuovadoje, tai gali siekti 800 litų. Konkrečiai, kas dar liestų mane, tai yra sumažintas finansavimas sistemai privertė mane eiti nemokamų atostogų, bei dirbti, dikai dirbti, veltui, už tą darbą, kurį turėtų atlikti mano kolega. Pareigūno teigimu tai atsiliepė ne tik jam asmeniškai, bet visiems. Čia esą taip pat buvo taupyta ir žmonių saugumo sąskaita. Asmeniškai aš nukentėjau materialiai, bet kartu su manim nukentėjo ir mano šeima, mano gerbuvis, mano motivacija dirbti. Aš daviau priesaiką, aš savo darbą vykdau. Tačiau jaučiuosi apvogtas, kadangi už savo atliktą darbą aš negaunu tą, ką valstybė man yra pažadėjusi, priimdama mane į darbą. Sumažinus atlyginimą biudžetininkams, valstybė pernai sutaupė 443 milijonus litų.
Jeigu kalbant apie valstybės tarnautojus, sakyčiau, plus 6, bet su ta išlyga, kad vis dėlto mažinant algas, reikėjo kartu ir galvoti apie darbo efektyvumą. Tai yra, reikėjo vis dėlto peržiūrėti, turbūt, kiekį valstybės tarnautojų, kas nebuvo pačiame padaryti. Pedagogam algos turbūt nemažėjo, tai sakyčiau vis dėlto plus turbūt kokie 7, nes netgi sunkmečio tiem žmonėm reikia algas pakelti, tai buvo gerai. Dėl medikų, sakyčiau, sprendimas nebuvo toks drastiškas, tai gal čia plus 5, nes vėlgi vyriausybė prisimindama, kad ta kategorija žmonių iki tol buvo nepakankama apmokama, nepuolė taip sakyti.